Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime gegužės 31 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, porą savaičių iki jaunaties, kuri bus birželio 15 dieną. Jau kurį laiką iš manęs negirdėjot apie retrogradinį Merkurijų, tai dabar informuoju, kad nuo birželio 16 dienos jau yra nepalankus metas naujoms pradžioms, kadangi Merkurijus jau pradės lėtėti ir gale mėnesio jisai pradės eiti atgal, tai yra bus retrogradinis, taip. Tai tikslės datas galite rasti išsamiose metinėse 26 metų prognozėse, nesvarbu, kurį zodiako ženklą pasirinksite. Pradžioje jūs ten rasite tas svarbias datas, taip, kada yra nepalankus metas naujoms pradžioms. Tai būtent mes dar kartą turėsime šiais metais retrogradinį Merkurijų. Iki birželio 15 dienos dar yra palanku turėti operacijas, pasirašyti sutartis, kontraktus įvairius, vesti dėrybas, turėti kažkokias tai grožio injekcijas, lazerius. Bet jau po birželio 15 dienos susilaikykite iki rugpjūčio mėnesio nuo operacijų, darbinių sutarčių pasirašymo. Vienas iš tokių svarbiausių dalykų, tai kas liečia būtent operacijas ir grožio procedūras, kur galima pažeisti nervus, kur yra tikimybė, kad gali būti kraujo užkrėtimas, galimybė, kad bus komplikacijos, nuo tokių dalykų susilaikom. Ir taipogi susilaikykite nuo stambių pirkinių, tai yra nekilnojamas turtas, automobiliai, technika, nes gali būti, kad technika bus nekokybiška, labai greitai ges, turėsite daug galvos skausmo ir teks daug energijos, laiko, sveikatos, pinigų paaukoti, kad sutvarkyti tai, ką jūs įsigijote, taip. Kalbant apie vestuves, per retrogradinį Merkurijų vestuvės galimos, bet visada turėkite planą B, nes daug kas eisis ne taip, kaip buvo planuota. Daugiau praktinių patarimų, kaip elgtis, kad kuo daugiau apsisaugoti nuo to pašalinio efekto retro Merkurijaus, galite rasti mano elektroninėje parduotuvėje įsigiję būtent 3 valandų įrašytą paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Ten yra būtent praktiniai patarimai, kaip elgtis keliaujant, kaip turėti sėkmingas vestuves, ką daryti, jeigu svarbi operacija būtent patenka į laikotarpį, kai Merkurijus yra retrogradinis, ką daryti, jeigu reikia eiti į naują darbą per tokį laikotarpį, taip. Visi realūs praktiniai patarimai būtent yra tame paskaitų cikle. Tai yra maždaug kaip podcast'o forma, jums ten jokių formulių nebus, paklausysite, išgirsite daug pavyzdžių, suprasite, kaip jisai veikia ir kaip jo to negatyvaus poveikio išvengti, kaip būti ypatingai sąmoningais ir atidžiais, taip. Na, o šitą paskaitų ciklą galite gauti nemokamai po 12 mėnesių narystės Magas klube. Tai jūs ne tik 12 mėnesių turėsite prieėjimą prie išsamių mėnesio prognozių, bet ir po 12 mėnesių jūs dovanų taipogi gausite ir šitą visą praktinę informaciją apie retrogradinį Merkurijų. Kodėl jinai yra tokia aktuali? Nes Merkurijus juda labai greitai ir maždaug 3-4 kartus per metus mes vis turime retro Merkurijų. Tai reiškia, mes jo niekaip neišvengsim. Reikia išmokti su juo gyventi, kad jisai mums nesudarytų didžiulių bėdų, taip. Ir paskaičiavus matematiškai, retro Merkurijus per metus su mumis būna apie 45% laiko. Tai yra beveik vos ne pusę kalendorinių metų laiko yra nepalankaus naujoms pradžioms. Ir daugelis įprastų funkcijų būna atliekamos labai neatidžiai ir yra didžiulė rizika padaryti svarbias rimtas klaidas. Dėl to šitas paskaitų ciklas jums tarnaus kaip skėtis. Tai yra, žinome, kad artėja lietus, pasiemam skėtį ir mes jau nebebijom, kad sušlapsime. Tai panašus poveikis yra būtent ir to paskaitų ciklo. Išgirsite visą informaciją, pasidalinsite su artimaisiais, draugais ir apsaugosit ne tik save, bet ir savo artimus mylimus žmonės. Na ir kaip visada primenu, prognozę žiūrime pagal savo 3 pozicijas: Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite išsamesnį laikotarpio vaizdą, kas jūsų laukia.
Nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atsakau ir palinkiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, būsiu labai dėkinga, jeigu nepamiršite paspausti pagirimo hype mygtuko. Taipogi primenu, jog artėja antrasis metų pusmetis. Didžioji dalis klientų mėgsta į metus pasižiūrėti dar išsamiau, dėl to jie renkasi ne vieną metinę prognozę, o kaip tik įsigyja atskirai pirmo pusmečio prognozę ir antro pusmečio prognozę. Tokiu būdu kiekvienam pusmečiui traukiamos atskiros kortos, tai yra kaip atrodys finansinė situacija pirmą pusmetį, po to antrą pusmetį, kokia bus emocinė būsena, kokie bus asmeniniai santykiai. Tai tie, kas įsigijate metinę prognozę, jūs turėsite apibendrintą šitų 5 gyvenimo sričių energetiką nuo sausio iki gruodžio, o kas įsigijate atskirai pirmo ir antro pusmečio prognozes, jūs turėsite būtent daugiau aiškumo, kaip kis finansinė energetika pirmą, antrą pusmetį, asmeninių santykių, emocinė būsena, karjeros savirealizacijos galimybės, taip. Tai va taip palyginus, 2 pusmečio prognozės duoda dar daugiau tikslumo negu viena metinė prognozė. Tai visos asmeninės prognozės yra įrašomos ir atsiunčiamos jums per 10 dienų nuo įsigijimo. Ir jau matau, kad klientai suaktyvėjo ir pradėjo pirkti asmeninės prognozes būtent jau antrajam pusmečiui. Tai jeigu norite sulaukti pusmečio prognozės dar iki Liepos pradžios, tai nepamirškite, kad birželis yra tas metas, kai būtų geriausia įsigyti prognozę, nes jūs neprarandat nei vieno mėnesio, nes tie, kas susisakysite Liepą, jau šiek tiek Liepos prarasite, taip, priklausomai nuo įsigijimo datos plus 10 dienų, taip. Tai kas norite iki Liepos mėnesio gauti savo išsame antrojo metų pusmečio prognozę, tai rekomenduoju ją pasirūpinti birželio mėnesį. Na ir daugiau nieko nelaukiam, keliaujam pasižiūrėti, kas mūsų laukia pirmąją birželio pusę. Avinai – pagrindinis įvykis avinams birželio pirmąjį pusiai. Avinukai jums iškrito kardų devynetas, o kardų devynetas tai yra būtent mentalinė korta susijusi su mūsų mintimis. Šita korta visada sako taip, nėra ko pergyventi, nes tai jums niekaip nepadės, tik pablogins jau esamą situaciją. Jeigu įmanoma pakeisti kažką, tai keičiam situaciją, jeigu situacijos pakeisti absoliučiai neįmanoma, tuomet reikia pakeisti požiūrį į situaciją. Tai šitas patarimas jums padės turėti efektyves ateinančias 2 savaitės, o jeigu jūs pasirinksite užsidengti veidą ir naktimis mąstyti apie savo problemas, jos niekur nedings, jūs tik pabloginsit savo sveikatą. Šita korta visada rodo, kad jeigu jūs nesugebėsite sukontroliuoti savo minčių, visa tai nukeliaus žinoma į chronišką stresą ir kurio rezultatas gali būti sveikatos sutrikimai su viršutinė kūno dalimi susiję. Tai gali būti migrena, širdies problemos, stuburo, kaklo, pečių, virškinimo. O mums tokių situacijų tikrai nereikia. Dėl to jūs turite visas galimybes tai pakeisti. Pradėkite giliai kvėpuoti, medituoti, galbūt įvesti į savo rutiną pasivaikščiojimus gryname ore, pokalbius su žmonėmis, kurie jums gali padėti išvynioti negatyvių minčių voratinklį. Taipogi tai yra naktinė korta. Jeigu jūs neturėsite kažkokio tai nerimo, tai čia elementariai gali būti, kad didžioji dalis užduočių bus daroma naktį, taip. Galbūt jūsų darbas yra naktinis, galbūt jūs turite ne vieną veiklą ir tik tai naktimis jums lieka laiko papildomai padirbėti ar pastudijuoti, taip. Tai čia gali būti ir naktinis darbas, bet šiaip šita korta sako, kad jūs padarot problema savo galvoje žymiai baisesnė, negu jinai yra realybėje. Šita aukos pozicija jums niekaip nepadės. Jūs turite imti kontrolę į savo rankas ir keisti požiūrį. Visos situacijos mūsų gyvenime yra tiesiog tik požiūrio kampas, taip? Vieni mato stiklinę pusiau tuščią, kiti pusiau pilną. Tai arba keičiam požiūrį į situaciją, arba tuomet
Imamės realių žingsnių, kad sustabdytumėte savo mintis. Nukreipkite savo mintis kita linkme. Net ir pavyzdžiui dėkingumo žurnalo pildymas ar malonus filmas, suraskite būdą, kaip nukreipti savo dėmesį nuo tų dalykų, kurie jūs neramina. Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai - pagrindinis įvykis jaučiams birželio pilnaties laikotarpiu. Jautukai jums iškrito didysis arkanas žynė. Na, visų pirma, tai yra paslapčių atskleidimo korta. Kai mes nematome kažko savo akimis, bet jaučiame savo širdimi, stipri intuicija, nematoma, nežinoma informacija tampa visiems atskleista, taip. Žynė dažniausiai reprezentuoja moterį tarologę, kuri atskleidžia tai, kas nėra matoma plika akimi. Ir va čia gali būti, kad sužinosite svarbią informaciją apie kažką, galbūt kažkas vyko už jūsų nugaros, galbūt kažkokios tai naujienos iš šeimos narių, galbūt jūs nežinojote, kas vyksta už jūsų nugaros darbo vietoje, taip. Čia gali išaiškėti jums aktuali svarbi informacija. Čia mes matome 2 stulpus, tamsą šviesą. Šita korta reprezentuoja būtent sujungimą materialios gyvenimo pusės ir dvasinės. Šita korta rekomenduoja laikyti balansą. Tai yra nenukeliauti vien į materialų pasaulį, bet ir neišplaukti, neišskristi per daug į dvasinį. Laikyti tą viduriuką. Tuomet jūsų tos 2 savaitės bus labai pozityvios. Jeigu jums trūksta kažkur žinių, raskite savo srities specialistę žynę, kuri bus išmintinga ir būtent suteiks jums reikiamą informaciją. Tokiu būdu taipogi gali atsiverti tą uždangą. Taip, jeigu kažko nežinojot ir jūs sužinot tą informaciją, tai arba netikėtai jinai gali pas jūs ateiti, arba būtent jūs suprantat realiai, kad tikrai jums kažkur trūksta žinių, jūs pasikreipiat galbūt į teisininkę, galbūt į apskaitininkę, auditorę, taip, galbūt jums reikia tiesiog išmintingos moters patarimo, galbūt jūsų mamos, sesės, senelės, taip, ir jūs gaunate tą patarimą, galbūt kažkokį tai kitokį požiūrį į jūsų esamą situaciją, problemą ir jums daug kas paaiškės. Jeigu jūsų gyvenimas labai yra orientuotas į materialius dalykus, nepamirškite dvasinės dalies, taip. Čia yra puikus metas pasigilinti į savo vidų, susikurti kažkokį tai dvasinį fundamentą, kuris padėtų praeiti gyvenimo iššūkius ir padėtų jums nusiraminti. Galbūt čia turėsite kažkokius tai religinius įvykius, šventes. Na ir taipogi tai yra ir motinystės korta. Tai galbūt daugiau laiko praleisite su mama arba sužinosite apie šeimos pagausėjimą. Kalbant apie sprendimų priėmimą, čia labai svarbu yra pasitikėti savo intuiciją. Nes plika akimi jūs visko galite nematyti, bet jūs jaučiate, pavyzdžiui, kad jums nemalonu šitas žmogus, kad jums nepatinka su juo bendrauti, kad kažkas čia yra ne taip. Tai tokiose situacijose pasitikėkite ir savo intuiciją. Prie visų loginių faktų, ką jūs matote savo akimis, pridėkite būtent tą kitą stulpą, tą dvasinį stulpą, kuris reprezentuoja šiuo atveju jūsų intuiciją. Ir tokiu būdu jau priimkite sprendimus, sujungę tai, ką matote plika akimi ir tai, ką jums sako intuicija. Tuomet jūs nesuklysite. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Nu, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai - pagrindinis įvykis dvyniams birželio pilnaties laikotarpiu.
Dvyniai jums bus pats darbymetis, jums iškrito lazdų 10, pasižiūrėkite, kaip vyrukas yra užsikrovęs ant savo pečių didžiulį kiekį atsakomybių ir keliauja vienas į priekį, bet net negali galvos į dangų pakelti, taip visas dėmesys orientuotas į kojas. Tai vat šitos lazdos ant jo pečių gali reprezentuoti arba didžiulį kiekį užduočių, kad tikrai bus jums pats darbymetis, arba jeigu net nedirbate, jūs vis tiek jausite ant savo pečių didžiulį kiekį atsakomybių. Galbūt atsakomybė yra už vaikus, už augintinius, už tėvelius, nes čia tikrai daug darbo, daug užduočių, daug pareigybių. Aiškiai susidėliokite prioritetus, nes ilgą laiką jūs taip nepatemsite. Čia po šitos kortos labai dažnai, labai greitai atkeliauja sveikatos problemos. Dėl to čia yra ypatingai svarbu klausyti savo kūną ir, iškart jau pasiruošti, stengtis jį kažkaip tais pastiprinti. Jeigu įmanoma 20 minučių ilgiau pamiegoti, miegam. Jeigu įmanoma sveikiau pavalgyti, valgom sveikiau. Jeigu įmanoma aprūpinti savo kūną papildomai tam tikrais mineralais ar vitaminais, tikrai darom, imame šių žingsnių. Jeigu įmanoma šiek tiek pakvėpuot, pamedituot, ar nors 10 minučių pasivaikščiot gryname ore, tai būtinai darom tokius dalykus. Kokie čia yra kabliukai šitoj kortoj? Jeigu įmanoma, dalį darbų deleguojam, atiduodam kažkam kitam. Informuojam savo vadovą, kad visų šitų dalykų iki šios savaitės pabaigos aš nesugebėsiu įvykdyti. Kurie darbai, pasakykite, prašau, yra prioritetiniai, kad aš imčiausi jų dabar, o kurie gali šiek tiek palaukti. Jeigu jūs turit savo verslą ir jūs įsivaizduoja, kad niekas kitas taip gerai šitų užduočių nepadarys, dėl to viską tempėt patys, tai su laiku vis tiek sveikata privers jūs kažkaip pakeisti požiūrį į šią situaciją. Vis dėlto šita korta visada sako, ieškokite pagalbos, nesimkite visų darbų iškart. Galbūt dalį darbų galima nukelti vėlesniam laikui. Galbūt galima susitarti su šeimos nariais, kad šeimos nariai pagamintų vakarienę, kad nuo jūsų pečių kažkokios tai bent namų pareigybės nueitų, taip. Galbūt įmanoma susitarti su kolegom, kad jums kažkaip tais padėtų, nes čia tikrai tos pagalbos reikės. Bet kokiu atveju, jeigu jums patiems reikės visą tai tempti, tai iškart jau pasistengkite pasirūpinti savo sveikata, taip, iškart suplanuokite, ką jūs galite padaryti dėl savo stiprios sveikatos. Ar iškart po šitų 2 savaičių jūs užsirezervuojat keletą dienų laisvadienių, ar jūs vis tiek kažkaip šitoj įtemptoj dienotvarkėj stengiatės surasti laiko sveikam maistui, užtektinai ilgam miegui, taip. Visi šitie dalykai jums padės būti 100% efektyviems per šias 2 savaitės, bet ir nepalūžti. Nes čia jau yra arti liepto galas, kur sveikata tikrai gali sušlubuoti. Tai vat jeigu įsiklausysit šių patarimų, tai jūs galite viską suspėti, viską padaryti ir dar išlaikyti gerą stiprią sveikatą. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams birželio pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito didysis arkanas šventikas. Ką reprezentuoja šventikas? Religinius dalykus, institucijas, kurio mes turime būti pavaldus, tam tikrą struktūrą, hierarchiją, kuriai mes turime paklusti, tradicijas, tradicinį požiūrį į gyvenimą. Šventikas visada turi raktą ir tik nuo šventiko priklauso, jūs tą raktą gausite ar ne. Dėl to čia gali būti situacija, kur kažkam teks įtikti, jeigu norite gauti gerą rezultatą. Galbūt jūs keliaujat į darbo pokalbį ir ten reikia save parodyti iš pačios puikiausios pusės, kad jūs gautumėte tą raktą. Galbūt jūs aplikuojate tam tikras mokslo įstaigas, vėlgi turit parodyti nuostabiausius pažymius,
stipriausia užklasinė veikla. Galbūt jūs einate imti paskolos iš banko. Tai vėlgi yra tam tikra struktūra, yra tam tikra hierarchija, kur yra žmogus aukščiau jūsų ir tik nuo jo priklauso. Jūs gausite vizą, pavyzdžiui, dirbti užsienyje, studijuoti užsienyje ar ne. Jūs gausite paskolą ar ne. Jūs priims į darbą ar nepriims. Priims į universitetą ar ne. Galbūt čia yra ėjimas dėl savo vaikų, kad vaikus priimtų į darželį, vaikus priimtų į gimnaziją, taip, pagalba būtent savo vaikam šioje srityje. Gali būti, kad turėsite reikalų su valstybinėm institucijom. Galbūt reikės kreiptis į Sodrą, VMI, užimtumo tarnybą, taip. Čia gali būti ir religiniai dalykai, vestuvės, krikštynos, poroms tai gali būti ėjimas būtent į pamokėlės prieš vestuves, dalyvausite galbūt mišiose, daugiau laiko skirsite kažkokiem tai religiniam dalykam, tai gali būti tokios situacijos. Kam neaktualu, tai gali būti asmuo jūsų gyvenime, kuris turi labai tradicinės pažiūras į viską. Dažniausiai tai būna tėtis, senelis ar kiti šeimos nariai, kurie mano, kad jūsų darbas tai čia nerimtas darbas. Gėda, kad jūs plaukus nusidažė tokia spalva, gėda prieš kaimynus, kodėl tu dar neturi antros pusės, kodėl tu dar nesukūrei šeimos. Na, va tokie pasakymai iš to žmogaus pusės. Ir va čia jūs turite suprasti, kad jeigu tas žmogus yra vyresnis, yra tam tikra hierarchija ir mes jai turim paklusti. Tai yra, bent jau gerbkite, ką kitas žmogus sako, nesiginčykit ir nekurkit konflikto. Bet kaip į vieną ausį įėjo, tai pro kitą tegul ir išeina šitą informaciją. Tai yra, padėkokit žmogui už jo nuomonę, bet darykit taip, kaip jūs norit. Nes jeigu jūs esat apskritai gyvenime balta varna, žmogus, kuris nori būti unikalus, kuris nori išsiskirti iš minios, tai akivaizdu, kad jums tie patarimai nėra naudingi. Tai nepasiduokite tam spaudimui socialiniam, bet parodykit tam žmogui pagarbą. Nes šita korta būtent susijusi su ta hierarchija, kur tikrai svarbu yra būti tos hierarchijos dalimi. Čia sėkmės nebus, jeigu jūs maištausite, taip, nes raktas yra pašventika. Na ir taipogi, tai va čia gali būti, kad jūs eisite kažko tais mokytis, ar tai gali būti jūsų karjeros mentorius, ar tai gali būti kažkokių studijų dėstytojas. Jeigu jūs esate stiprus dėstytojavime, tai čia pas jūs gali atsirasti naujos galimybės kažką tais pamokyti, galite sulaukti mokinukų, kurie norės jūsų patarimų, jūsų išminties. Tai tokia korta jums iškrito, kuri reprezentuoja, dar kartą primenu, tradicijas, religinius dalykus, struktūrą, hierarchiją ir dažniausiai mes šitam šventikui turime įtikti, jeigu norime gauti gerą rezultatą. Tai čia labai svarbi yra pagarba ir suvokimas, kur būtent toje visoje hierarchijoje jūs esate. Tai yra nešokti aukščiau bambos, o suprasti savo vietą, jeigu jūs norite gauti iš šventiko tą raktą. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams birželio pilnaties laikotarpiu. Liūtukai jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas dažniausiai yra nostalgijos korta, o kas mums kuria nostalgiją? Žmonės iš praeities, mūsų buvusios meilės, buvę dėstytojai, grupiokai, galbūt muzika iš mūsų jaunystės, paauglystės, galbūt nukeliausite į vietą, kurioje augote, galbūt surasite, pavyzdžiui, kažkokius tai saldainius iš savo vaikystės, taip gali jūs aplankyti nostalgijos jausmas. Mintimis jūs galite daug laiko praleisti praeityje, bet čia yra tam tikra rizika. Kas yra praeitis, tas yra praeitis. Neidealizuokite jos. Mūsų smegenys yra linkusios pamiršti viską, kas buvo bloga, ir mums atrodo, kad praeitis buvo geresnė nei yra dabartis. Iš tiesų tai yra tiesiog tam tikra
smegenų apsauginė reakcija, taip, nepriminti mums viso to blogo, kas buvo praeityje. Ir čia gali būti idealizavimas buvusių partnerių, bet jeigu jūs jau kažkada su jais išsiskyrėte, reiškia, buvo priežastis ir geriau čia yra neatkurti to, kas jau praėjo. Jeigu neturėsite nieko susijusio su praeitimi, ta nostalgija, tai čia gali būti, būtent mes matome, kaip merginos mainosi gėlėmis. Čia gali būti labai malonus energetiniai mainai šių 2 savaičių laikotarpyje su kitu žmogumi. Kažkam tai bus asmeniai santykiai, kažkam tai bus klientai, kažkam tai bus kaimynai, bet čia yra tolygumas tarp to, ką duodat ir to, ką gaunat. Galbūt būsite pakviesti į gimtadienį ir pirksite, pakuosite dovaną. Galbūt kažką tais dovanų gausite iš kito žmogaus. Galbūt kaimynai pasidalins, pavyzdžiui, savo kažkokiamis tai vaišėmis iš sodo daržo. Jūs atgal, pavyzdžiui, iškepsit, atnešit pyragą, taip, parodysit tą dėkingumą. Tai va čia gali būti įvairiausi malonus energetiniai mainai, pavyzdžiui, atkeliauja kažkokia tai siunta iš artimųjų, ar jūs siunčiate siuntą, gali būti, kad turėsite vieną žmogų, kuris jūs emociškai labai parems, jeigu santykių neturite, čia gali atsirasti žmogus, kuris nenorės tik iš jūsų imti, jūs pamatysite, kad šitas žmogus iš tiesų yra pasiruošęs padaryti taip, kad jūs būtumėt laiminga. Jūsų džiaugsmas, komfortas tam žmogui gali tapti prioritetu. Ir jūs pamatysite, kad šitam žmogui tikrai norisi irgi duoti atgal labai daug. Esminė taisyklė, kai iškrenta šita korta, nepažeisti to balanso. Išanalizuokite visą aplinką aplink save ir jeigu yra žmonių, kurie jums duoda daug, o jūs neduodat nieko, tai va čia yra tas sritis, kur reikia jums padirbėti. Pagalvokite, kaip jūs galite tiem žmonėm atsidėkoti, kad tie energetiniai mainai būtų tolygus. Tuomet jūs užkursite tam tikrą gerų darbų ciklą, taip? Jūs kažką gero padarysite, kiti žmonės jums padarys atgal. Tai va čia labai svarbu tas energetinių mainų tolygumas, ką jūs galite padaryti iš savo pusės, kad tikrai parodytumėt kitiems žmonėm, kad už jų pastangas jūs esate dėkinga. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės šiuo birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite rasti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Taipogi, kam aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės – pagrindinis įvykis mergelėms birželio pilnaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito lazdų valetas ir tai yra pirmų žingsnių korta, vaikų ir pagyvenusių žmonių korta. Ką jinai jums gali rodyti? Tai yra ugnies stichija, dėl to jinai reprezentuoja fizinius veiksmus. Ir va čia gali būti naujos fizinės pradžios. Čia labai gerai būtų pradėti daugiau judėti, sportuoti, užsirašyti į kažkokius tai užsiėmimus, daugiau pakeliauti, mokytis kažką tais praktiškai, taipogi yra geras metas. Tai yra, pavyzdžiui, galbūt jūs norite išmokti daryti žvakes ar išmokti tapetuoti sienas. Taip, fizinės veiklos. Galbūt jūs pradėsite remontą savo namuose. Galbūt jūs norėsite daug aktyviai pajudėti, susitvarkyti, tokią kažkokią tais generalinę tvarką padaryti. Galbūt atsiras noras rūpintis daugiau savo kūno išvaizdą, būtent judesys, sportas, vaikščiojimas, kažkokie tais užsiėmimai grupiniai, nuostabus laikas. Čia būtent žmogus yra mokinukas. Jisai nori, praktikuojasi, daro, mokosi per klaidas, bet jisai drąsiai eina į priekį. Jisai turi tą norą kažką tais pabandyti naujo. Čia gali būti ir kažkokie tais nauji santykiai, kur aistra užgimsta, nes čia yra ugnies korta, taip, ugnies ir pradžios. Gali atsirasti ugnelė kažkokiai tai naujai veiklai, kad jūs norite išmokti to amato,
Čia gali būti ugnies stichijos vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai, jeigu tokių turite, būtent liūtas, avinas, šaulys. Tai vat arba savo tam vaikučiui, arba savo tėvams, seneliam ugnies stichijos gali tekti skirti daugiau laiko. Galbūt jam reikia pagalbos kasdienybėje, galbūt jos reikia kažkur nuvežti, galbūt kažką nupirkti ir atvežti. Taip, tai čia gali būti didesnis kiekis laiko praleistas būtent su jūsų tuo ugnies stichijos vaiku arba tėvais seneliais. Bet jeigu tai yra jums neaktualu, tai vat būtent yra kažkokia tais ugnis jūsų akyse, jum pabunda noras kažko tais imtis, ar pakeliauti, ar daugiau pajudėti, taip, čia yra galimybė per mažesnį laiką padaryti daugiau. Čia pas jūs atsiranda energijos pliūpsnis, kurį jūs galite labai produktyviai išnaudoti per šias 2 savaitės. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės šiuo birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios prognozės mėnesiui, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Nu, mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms birželio pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito taurių tūzas. Tai yra pradžių korta, o taurės pas mus reprezentuoja pozityves, malones emocijas, jausmus, kai emocijos būtent trykšta per kraštus, kokios jos yra malonios, taip. Tai yra puikia korta būtent jausminiam visokiem dalykam ir kūrybai. Ką šita korta jums gali reprezentuoti? Ateina džiugios žinios, ateina nauji santykiai, gali esami santykiai keltis į kitą lygį, tai yra sužadėtuvės, vestuvės, žinia apie šeimos pagausėjimą, kraustymasis gyventi kartu, malonus pasimatymas, prisipažinimas meilėje. Jeigu neaktualūs asmeniniai santykiai, gali būti tiesiog, pavyzdžiui, kvietimas į darbą. Kažkokia tais džiugi žinia, kurios jūs laukiate. Komplimentas, pagirimas. Daugiau laiko galite praleisti prie vandens. Na, pavyzdžiui, ar tai būtų jūra, upė, ežeras, ar tai būtų spa, baseinas, sauna. Šitos vietos jums gali padėti atsipalaiduoti. Jeigu esate kūrybingas žmogus, čia yra puikia proga išnaudoti tą savo kūrybinę gyslelę, čia gali ateiti įkvėpimas, taip kad kurkite. Taipogi čia gali būti emocinis išgijimas, galbūt prieš tai jūs kažkas stipriai įskaudino, jūs turėjote skaudų išsiskyrimą, ar išėjote iš darbo, taip, ir jautėtės emociškai pažeisti. Tai čia jūsų širdis pagaliau išgyja ir jūs pilni pozityvumo ir tikėjimo gražia šviesia ateitimi einate į priekį. Tai yra su atvira širdimi judate pirmyn. Na ir šita korta apskritai sako, mėgaukitės kiekvieną dieną ir darykite tai, kas jums patinka, rinkite širdimi tai, kas jums yra širdžiai miela. Vis dėlto tai yra vandens energetika, jinai atpalaiduoja, jinai yra rami, taip. Tai jeigu tik yra galimybė pasimėgauti vasarą, atsipalaiduoti, nukeliauti kažkur maloniai, pabūti su savo draugais, nukeliauti į parodą, į kino teatrą, tiesiog paplepėti, išgerti kavos, atsiverti, pasiguosti, tai išnaudokite šią progą, nes panašu, kad širdis tikrai bus pripildyta gražių malonių emocijų. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės šiuo birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Išsames mėnesio prognozes rasite tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams birželio pilnaties laikotarpiu. Skorpionai jums iškrito lazdų trejetas. Tai yra pirmų žingsnių korta. Jau kai žmogus skiria laiko apmąstymams, ką rinktis, kas apsimoka, kas neapsimoka ir juda į priekį.
Jeigu praktiškai žiūrint į šią kortą, tai pas jūs tiesiog gali būti galimybė kažkur pakeliauti, taip? Ar šalies viduje, ar kažkur tais į kitą šalį. Bet jeigu kelionės nenusimato, jeigu niekur nekeliausite, tai šita korta tuomet sako jau apie tam tikrus stipresnius žingsnius, galbūt jūs planavote imtis kažko dėl savo sveikatos ar išvaizdos kūno. Tai čia atėjo metas žengti tuos žingsnius, galbūt jūs planavote kraustytis į kitą lokaciją, galbūt jūs planavote su kažkuo tai susimatyti, galbūt jūs planavote imtis naujų projektų. Va čia jau kurį tais laiką jūs brendote, turėjote tam tikrų idėjų ir čia jau atėjo metas žengti tą realų pirmą žingsnį. Kažkam tai bus realus daiktų krovimas į dėžes. Kažkam tai bus lėktuvo bilietų rezervacija. Kažkam tai bus naujų sutarčių pasirašymas. Kažkam tai bus verslo partnerio paieška, taip. Įvairiausios situacijos, bet ten, kur jūs jau kurį laiką brendot, analizavot, strategavot ir va čia jau jums kortos sako, atėjo metas veikti. Jeigu norite pajudėti dar stipriau į priekį, tai atėjo metas žengti tuos realius fizinius žingsnius. Jūs jau viską apgalvojote, jūs jau žinote, ką reikia daryti, atėjo metas tiesiog daryti. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės šiuo birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams birželio pilnaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito jūsų stichijos korta, tai yra lazdų tūzas. Tūzai pas mus reprezentuoja naujas šviežias pradžias, o lazdos reprezentuoja būtent fizinius dalykus, fizinės pradžias. Tai yra ugninga korta, kuri sako, kad šių 2 savaičių laikotarpyje atėjo metas daryti kažką tais fiziškai, kur kūnas juda. Jei nusprendėte sportuoti, pradėkite sportuoti. Jei nusprendėte kažkokį tai kapitalinį remontą daryti namuose, darykite. Jeigu nusprendėte generalinę tvarką namuose padaryti, darykite. Jeigu norite išmokti kažkokių tais naujų amatų, tai praktiškai bandykite, praktikuokitės ir pasieksite savo norimo rezultato. Galbūt norite išmokti gaminti profesionaliai, tai mokykitės. Jeigu yra galimybė pakeliauti, keliaukite, nes tai yra vėlgi susijęs su fizinio kūno judėjimu. Tai yra labai aistringa korta. Jeigu kūnas nejudės, tai atsiras vis tiek kažkokia tai aistra. Užsidegimas jūsų akise. Jūs norėsite padaryti daugiau, norėsite eiti į priekį, užkariauti pasaulį. Reiškia, kažkokia veikla jūs labai suintriguos ir užmotyvuos, taip? Tai šitą energiją būtinai naudingai panaudokite šių 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu tik atsiranda tas spirgėjimas, noras kažko tais imtis, kažką pabandyti, tai drąsiai darykite, bandykite. Čia gali būti ir kraustymasis, čia gali būti ir poilsinė kelionė, vėlgi kažkoksai tai remontas, naujas amatas, kurio norite išmokti, aistra gali būti asmeniniuose santykiuose, jūsų gyvenimą gali ateiti žmogus, kuris būtent pabudins jumise tą aistrą, arba gali būti, kad ilgamečiai santykiai vėl atgims, būtent atsiras vėl santykiuose aistra, jeigu jos ilgą laiką nebuvo. Tai bet kokiu atveju tai yra labai energinga korta, kuri sako, kad nešvaistykite laiko veltui ir išnaudokite tas 2 savaitės naudingai. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės šio birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.
Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams. Ožiaragiai jums labai greitai pati korta apsivertė, didysis arkanas – saikingumas. Saikingumas visada kviečia siekti aukso viduriuko, taip jūs turėsite pilnatvės jausmą, džiaugsmą šių 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu jūs nueisite į kraštutinumus, to džiaugsmo sumažės. Reiškia, labai svarbu būti sąmoningiem, nepadauginti svaigiųjų gėrimų, nepersivalgyti, saikingai saldumynus valgyti, per daug neužsisėdėti ant sofos, bet ir fiziškai savęs per daug neiškrauti. Dirbti tiek, kad dar liktų laiko ir asmeniniam santykiam, šeimai, buičiai, sveikatai, taip. Ieškokite kompromisų, jeigu tai yra kažkokie tais teisiniai ginčai ar nesutarimai. Čia yra svarbu surasti aukso viduriuką, kas tenkintų abiejas šalis. Puiki korta būtent pasigilinimui į dvasinius dalykus, būtent kvėpavimas, meditacijos, buvimas gryname ore, maldos, joga, visos lėtos veiklos, kurios leidžia mums nurimti ir atitrūkti nuo materialaus pasaulio. Taip, tas aukso viduriukas tarp dvasinio ir materialaus gyvenimo. Korta yra pati lėčiausia, dėl to jinai sako, turėkite kantrybės, nes jeigu jūs čia tikėjotės, kad reikalai eisis labai greitai, kad jūs gausite per keletą dienų atsakymą, ar kad žmogus iš karto jūs informuos, kas kaip turi vykti toliau, tai čia taip nebus. Čia gali būti labai lėtas procesas, kad jums tikrai reikės kantrybės, negausite jūs tų atsakymų taip greitai, bet nepamirškite, kad šita korta sako, viskas ateis pačiu tinkamiausiu laiku. Jeigu kažkas neateina, reiškia dar nelaikas, dar palūkėkite, taip. Tai vietoj to, kad skubinti tuos asmenis, geriau pakvėpuokite, pabūkite gryname ore. Būtent jūs turite pasiekti tokią ramybės būseną, kokią pasiekė šitas angelas. Aš ramus, aš jaučiu pilnatvę, aš gyvenu harmoningai su viskuo, kas yra aplink mane, taip. Tai tokios būsenos siekite šių 2 savaičių laikotarpyje ir turėkite saiką. Nepamirškite žiūrėti ne į dabartinį laikotarpį ir aistrą, o būtent į ilgalaikį rezultatą. Nes jeigu mes nežiūrim į ilgalaikį rezultatą, tai mes galim ir persivalgyti, ir dirbti be poilsio, bet jeigu mes prisimenam, kad reikia žiūrėti į platesnį paveikslą, mes suprantam, kad vis dėlto reikia pasportuoti, reikia sveikiau pavalgyti, nes nors dabar nematom jokių pokyčių, bet ilguoju laikotarpiu tas rezultatas gali nueiti tiek į gerąją pusę, tiek į blogąją pusę. Tai dabar nuo jūsų priklauso, į kurią pusę tas rezultatas pajudės, taip? Jeigu būsite sąmoningi, mokėsite laiku sustoti, nepasiduoti tom savo silpnybėm, tai jūs gausite puikų rezultatą, jūs turėsite balansą ir jūs gausit pasitenkinimą iš visų gyvenimo sričių. Pakankamai padirbsite, spėsite pabendrauti su artimais, susitvarkyti, sveikai pagaminti savo valgyti, pasirūpinti savo sveikata, pamiegoti, pailsėti, taip. Kuo labiau jūs stengsitės išlaikyti aukso viduriuką, tuo geresnio rezultato jūs pasieksite. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės šiuo birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams birželio pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito labai emociškai maloni korta, kūrybai palanki korta, tai yra taurių valetas. Valetai pas mus reprezentuoja vaikus arba pagyvenusius tėvų senelius. Tai yra mokinio pozicija, tai yra pirmi žingsneliai ir šitie žingsneliai bus susiję su kūryba, jausmais, emocijom. Kokios čia gali būti situacijos? Kokie yra būtent vandens stichijos vaikai? Jie yra labai svajingi, jie daug svajoja, susikuria savo realybę galvoje.
jie nori būti pozityvūs, jie yra labai kūrybingi, jie nori užsiimti ramiom kūrybiniam veiklom, daug dėmesio kreipia savo jausmam, emocijom. Jie darys tai, kas širdžiai yra miela, o kas jiems nepatinka, jie to nedarys. Jie vadovaujasi savo jausmais, intuicija. Tai vat ir pas jūs gali tokia nuotaika būti šių 2 savaičių laikotarpyje. Gali būti nauji kūrybiniai projektai. Atkeliauja kažkokios tai idėjos, kurias jūs bandysite įgyvendinti, taip, kūrybinės. Galite daugiau atsipalaiduoti, pasvajoti, užsimti kažkokiais tai hobiais, kuriuos buvote apleidę. Tai gali būti naujas partneris ir jau jūs pradedat skrajoti padebesiais, jau jums yra toks jausmas, kad jūs 100 metų pažįstami, yra va toks sielų ryšys. Jūs galite dėl to jau pradėti skrajoti, taip. Būtent tai įsimylėjimo fazė. Taipogi čia gali būti praleidimas prie vandens. Tai yra, ar jūs keliaujate prie jūros, upės, ežero ar į spa, kur yra baseinas, sauna. Čia tokios veiklos jūs labai atpalaiduos. Arba gali būti būtent išėjimas su drauge, išgerti kavos, nuėjimas į parodą, nuėjimas į muziejų, tokios lėtesnės kūrybinės veiklos, taip. Arba veiklos, kur jūs atveriat savo jausmus ir gauna tą emocinę paramą, palaikymą. Čia gali būti, kad pavyzdžiui darbdavys prisipažįsta, kad jūs esat nuostabus darbuotojas, kuriasi tas toks labiau stiprus emocinis ryšys. Gali ateiti džiugios žinios, komplimentai, pagirimai, tai, kas jum širdelę paglostys. Na ir taipogi tai gali būti susiję būtent su vandens stichijos vaikais arba pagyvenusiais tėvais seneliais. Tai jeigu jūsų vaikai yra būtent skorpionai, vėžiai arba žuvis, arba jūsų tėvai seneliai, tai gali tekti jiems skirti daugiau dėmesio šių 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt tėvam reikės jūsų pagalbos, galbūt jūsų vaikam reikės didesnio įsitraukimo į jų kasdienybę. Bet jeigu tokių vaikų, tėvų, senelių neturite, tai čia bus jūsų pirmi žingsniai kūrybiniai, gali būti naujos pradžios, taip, įkvėpimo pilni būsite. Arba jūs pagaliau turėsite laiko atsipalaiduoti, pamedituoti, nukeliauti prie vandens ir prisiminti būtent apie hobius, kuriuos jūs ilgą laiką jau buvote pamiršę arba tiesiog jiem trūko laiko. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės šiuo birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims birželio pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito kardų 6. Mes matome, kad žmonės plaukia į priekį. Tai elementariai čia gali būti kelionė, kad jūs turėsite atostogas, kažkur keliausite, ilsėsitės, bandysite pažinti naujas lokacijas, galbūt netgi kelionė būtent laivu, taip. Kitiems iš jūsų čia bus globalesnė prasmė ir tai yra išėjimas iš audros į ramybę. Tai reiškia, jūs sąmoningai pasirenkat išeiti iš tų situacijų, kurios jums sukelia stresą, diskomfortą, baimę. Jūs išeinat iš jų, atsiribojat, jūs pasirenkat ramybę, jūs norit gyti ir lipti laipteliu aukštyn. Tai šita korta rodo augimą, bet kad tas augimas įvyktų, kartais mes turime atlaisvinti vietos, taip, padaryti laisvos vietos ir žinoma, kad ta vieta atsirastų, mums reikia atsisakyti tų toksiškų dalykų, kurie mums kelia diskomfortą. Galbūt jūs čia nutrauksite kažkokias tai draugystės. Galbūt užblokuosite tam tikrus žmonės socialinėje erdvėje. Galbūt išeinat iš darbo. Galbūt kraustotės į kitą lokaciją, į kitą šalį. Galbūt kažkuriam laikui nuspręsite sumažinti bendravimą su savo šeimos nariais. Jeigu jie jūs spaudžia, jeigu jums yra diskomfortiška, jeigu jūs jaučiate, kad sumaištis vyksta jūsų viduje ir jums reikia laiko atsigauti, pasikrauti savo bateriją, atsikvėpti, taip, nurimti, tai čia šita korta sako atsiribokite.
skirkite daugiau dėmesio laiko sau, apribokite nors trumpam laikui bendravimą su žmonėmis, kurie jums kelia tą diskomfortą, o geriausia būtų, kad išvis keistumėt kryptį ir eitumėt ten, kur nėra būtent tos audros. Jeigu yra kažkokie tais konfliktai, teisiniai ginčai, šita korta labiau rekomenduoja nekurstyti tos ugnies, nebandyti kažkam kažką įrodinėti, o tiesiog tyliai atsitraukti, pasukti nauja kryptimi. Tai kad ir kokia situacija bebūtų šių 2 savaičių laikotarpyje, bet nekibkite į atlapus, nebandykite įrodinėti kažkam kažko, nebandykite kovoti, atstovėti ten savo pasirinkimus, įsitikinimus, nešvaistykite tam savo jėgų energijos, geriau pasirinkite atsiriboti, būti su savimi ir tiesiog vėl save iš mažiausių puzlės dalelių susidėti į visą visumą, taip? Nes šita korta sako, kad reikia pagaliau gyti ir krauti savo bateriją, bet kad prasidėtų tas gyjimo procesas, jums reikia pasitraukti nuo tų žmonių, kurie jums atveria tas žaizdas. Tai kai tai padarysite, jūs pradėsite gyti ir pamatysite, kaip gyvenimas jūs pasuks nauja linkme. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės šiuo birželio pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.